Na, iš tikrųjų buvo nedaug laiko pasiruošti, bet čia pagrindinis buvo dalykas atsistatyti žaidėjams, pasinalizuoti Portugalus ir šiek tiek susižaisti su mano draugais ir ką, ir diena laukia dvyko. Vėlgi reikėtų labai atsakingai, koncentruotai gintis ir taip pat išeidinėti greitas kontratakas ir pasistengti irgi pasiekti įvartį. Na tai iš tikrųjų atakuojantys žaidėjai yra visi labai stiprus, tiek Bernardo Silva, kuris Lietuvoje gal berods atliko gal 4 rezultatyvius perdavimus ir yra vedantis Manchester City žaidėjas. Ten yra daug žaidėjų ir atakuojantys ir kraštiniai gynėjai yra labai pavojingi, nes iš gilumos irgi jungiasi, taip kad turėsime daug darbo. Visas rungtynės mes susikoncentravę visų 100% važiuojam atstovauti savo šalį dėl mūsų garbės ir išeinam žaisti ir norim kiekvienose rungtynėse kuo geriau sužaisti, laimėti ir daug dėvė mums rytoj pasiseks. Man atrodo, kad daugiau ginsimės, vis tiek atiduosim kontrolę Portugalijai, bandinsim pagautam kontratakų, o patys suprantam, kad žaidžiam prieš vieną geriausią rinktinę. Aišku, buvo nedaug laiko, bet į tai neakcentavom dėmesio, vis tik tai akcentavom daugiau dėmesio į savo pasiruošimą, tai aš manau, kad žaidėjai tikrai pasiruošė ir manau, kad nori pademonstruoti tikrai tą, ką jie sugeba. Tai irgi ta prasme gerai, kad visi liko, kas atvažiavo, likė, taip kad neturim kažkokių papildomų problemų ir visi tikrai dega norą ir išeiti rytoj į aikštę. Reikalinga pasižiūrėti į, aišku, gynybos žaidimą gynyboje, ypatingai, kadangi nubaudė už tuos atsipalaidavimą ar tas klaidas, kurias padarėm. Ir aišku, pasižiūrėt, vis tik tai sunku gintis visą 90 minučių, vis tik tai reikėtų irgi pagalvoti ir norim palaikyti, pakontroliuoti kažkiek kamuolį, kad irgi pabandyti pakurt. Tai va, tai taip, kad matyt tas tokia sintezė ar paėmimas to iš pirmų rungtynių, va, tokio stiliaus. Ronaldo padidintą dėmesį tokį pritraukę savo, bet mes vis tik tai turim galvoti, akcentuojam ir galvojam apie tai, kaip mes žaisim, o papildomų kažkokių tai labai imtis priemonių irgi pakankamai sudėtinga, kadangi toks žaidėjas, kuris jaučia, kada jam atsidurti, kur jam atsidurti ir tuo turbūt pavojingas ir pavojingas ne tik Lietuvai, pavojingas visiems daugumai rinktinių.